Taigi mes po to po egzo prikolinom, ten buvo testas, ne ką tu girdėjo, kaip tu greit rašai. Nes ten realiai vienu metu po tris dalykus ir jie keisdavosi. Tu tiesiog nespėdavai užrašyti. Čiurlena vanduo, skrenda sraigtasparnis, gal malūnsparnis. Jo, tai vat grįžtam prie istorijų dabar, kur aš stojau pats, nes čia buvo tiesiog iš šono važiavimas, mačiau čia porą komentarų, tu čia tokį iš šono irgi važiuoju. Tai kur aš normaliai stojau sekančią dieną ir aš beje žinojau, ko man reikės. Nes, pavyzdžiui, garso režisūra šimtai, aš dar ir primenu, kas čia sako, oi, 6 štukos per metus, lalala, aspekt. Aš norėjau garso režisūrą, aš planavau, aš domėjausi, aš net įėjau konsultaciją stojimo. Nes ten cool dalykas, aš tiesiog nuoširdžiai gan fucking bijojau. Nes man nebuvo drąsų laikyti egzaminą, eiti kažkokią įstaigą meninę ar ką. Aš nieko tokio profesionalaus gebėjau, nu taip, aš muzikos mokyklą baigęs, kas nežinot, bet man niekad nepatiko ir panašiai, tai va, tai... Man tiesiog pats garsas, jeigu nežinot, aš vienu momentu turėjau 4 ausines, jeigu pažiūrėsit šauktuos setup čiate, gausit video nuorodą į mano setupą streamo, kur ten turiu belekiek aparatūros garso, man tai rūpi, aš to įdomiuosi, man patinka, tai aš norėjau kažką su garsu daryti. Bet tiesiog sakau, aš vat nedrįsau, bet aš nuoširdžiai norėjau ir vat sakau, ėjau, bandžiau, plus aš dar girdėjau kalbas, kad į akademiją neįmanoma įstoti, ten konkursai, ten žmonės crazy eina, vyresni su visokiais pasiekimais, lalala. Tai va, hebra. Bet aš tada nuėjau sekančią dieną į tą egzaminą ir ten aš žinojau, kas bus, nes mums skelbė, bus, dabar nenoriu pamiluoti, man atrodo, 4 dalys, gal daugiau net, 4 testo dalys ir tada bus pokalbis. Tai va, jeigu aš jums nemeluoju, bus 4 testo dalys ir pokalbis, motyvacinis pokalbis. Pavyzdžiui, po to egzamino, kur aš ten piešiau nesąmonės dariau, tai ten nebuvo jokių pokalbių, bet pavyzdžiui, LMT vėlgi, to tokie creepy dalis, motyvacinis pokalbis. Jeigu žinot mane, aš mėgstu nusišnekėti, kaip ir dabar porą kaltinimų gavau, aš tarau nesąmonės. Ir mane tie pokalbiai realiai gazdina, nes aš tiesiog galiu vos ne kažką pasiūsti. Jeigu mane erzina, kaip kai kurie šneka ar ką daro, aš toks esu iš charakterio. Aš galvoju, nafik, dabar pokalbis, man reikia tiesiog atsipalaiduoti, kvėpuoti. Pokalbis, lala, tada tas testas, blėt. Testas, sako, 3 valandos testas. Klausos testas, nes jeigu stoji garso režisūra, aš bėjau, pabrėžiu, stojau ir spoileris, aš gavau šiam 8 iš 100. Tai aš geriau išlaikiau menų piešimo egzaminą, negu garso egzaminą, bet aš įstojau čia, tai nežinau, taip jau išėjo ironiškai, kad aš šimtai, kur norėjau stoti, aš net mažiau gebėjimų turiu, aš šiam 8 gavau 100. Tai va, bet kas ten buvo, ir aš ten jau tiek nepapasakosiu, ką aš asmeniškai dariau, nes ten nebuvo va, tokių meninių išraiškos priemonių, ten buvo tiesiog grinai testas, ir jūs galite irgi internete rast, ko reikalauja garso režisūra, jie yra oficialiai paskelbę egzamino tos reikalavimus. Ir jie reikalauja, sakau, 4 dalykai, ką tau reikia pasiruošti ir mokėti. Tai sako, pirmas dalykas, tu turi mokėti klausyt ir atskirt instrumentus ir žanrą muzikos. Tu turi actually klausyt, girdėti instrumentą, balsus, mokėti juos užrašyti, perteikti. Tai mes ir turėjom egzaminą, kur sėdėjom visi salėj ir mums grojo muzonus. Ir reikėjo išgirsti, užrašyti kuo daugiau instrumentų, kuo daugiau balsų. Ir čia tipo, testuoja tavo klausą. Nes kaip ir sakė patys dėstytojai, ar kai dastojom, sako, mes netestuojam jūsų gebėjimų labiau, ar kažkokį, vat, kad jūs dirbot jau su tom, ar mokat, čia tiesiog testuojama jūsų, kaip čia pasakyti, ar jūs turit įgimtą tam dalyką, nes dėja klausai, toks yra jau baris, ar tu girdė, ar skiri čia, ne, realiai, tu galėti dirbti, tai, bet žmogus, kuris rimtai nuo gimimo bus tiesiog talentingas, jis girdės ir be jokių apmokymų. Dėl to, beje, stojant į tą specialybę nebūtina būti baigus muzikos mokyklą, ar ten kokią akademiją, kažką vanti. Tu gali realiai tiesiog būti talentingas, ateiti išgirst. Galit patys pasipraktikuoti ar ką jūs girdit. Tai va, mes gavom tada 4 gabalus ir reikėjo išgirsti žanrą parašyti. Aš atsimenu, buvo pirmas regis. Tai po, kas yra max fucked up, jeigu žinot regį. Nes ten būna belekiek visko, ten būna visiška masofkė. Tai gerai, kad aš kažkiek klausau regio, tai aš žinau bent jau kokie instrumentai ten eina. Ar aš koncertuose buvęs regio lietuviškos grupos yra Music of, kaip ten, Ministry of Ecology yra labai gera grupė lietuviška regio. Tai va, kur įstoji į LMT, Lietuvos muzikos teatro akademiją, garso režisūrą. Hashtag specs LMT, jeigu nori Twitter'į pamimint, aš pažiūrėsiu dar mimus. Tai va, grįžtam prie to, kad sakau, buvo regis, buvo rokas, buvo klasikinė muzika, kur aš fakapinaus, aš nelabai klausau klasikinės muzikos, aš jai ten galvoju, ten kažkoks kvartetas buvo, gal kažkoks styginis, I don't know. Taip, aš vos atskyriau, čia pirma dalis, pirma užduotis buvo, teste. Tada antra užduotis buvo, pamenu, dabar nenorim pameluoti, bet... Aš vis pamirštu, antra buvo kažkokia nuobodi, bet aš žinau, kad trečia uždalis buvo tiesiog random triukšmas. Tiesiog groja fucking triukšmas. Tiesiog ūžia viskas ten. Realiai, ir tu turi išgirsti kiekvieną smulkmeną. Tai vat kur aš įstojau, speksas, kokie gebėjimai. Realiai, tau tiesiog groja, atrodo, sraigtasparnis skrenda, kažkas bėga apačioj, ten kažkoks akmuo nukrenta, kažkur ten vanduo čiurlena, tada ten kažkokie vėl prabėga dalykai, tada vėl kažkas į sieną pisa.
ten su plytos byra kažkokie akmenys, realiai, va tokie garsai. Atrodo vienu metu trys random takeliai paleisti, kurie vis keičiančių garsų yra. Tai kai mes po to po egzo prikolinom, ten buvo testas ne ką tu girdi, o kaip tu greit rašai. Nes ten realiai vienu metu po tris dalykus ir jie keisdavosi. Tai tu tiesiog nespėdavai užrašyti. Čiurlena vanduo, skrenda sraigtasparnis, gal malūnsparnis, bip žinu, ten blei, bėga 10 vyrų. Kažkas nusijobino, realiai buvo garsas, kur realiai kažkas atrodo nusipisų nuo laiptų. Tiesiog, va tokie dalykai, ir tu realiai turi klausyti, girdėti. Čia buvo antra dalis, nu taip antra užduotis. Dabar nenoriu pamiluoti, man atrodo, trečia tada užduotis buvo, nes aš kažką užmirštu toks jausmas. Ir tada trečia dalis buvo, kur reikėjo atskirti skirtingus, man atrodo, ai, reikėjo klaidas pastebėti irgi. Garso režisūra tipiniai, čia ko, gal daugelis tikėtumės, kad testas būtų iš to, ar tu girdi defektus tipo garso, ar tu girdi, kur muzika kolonėlį vieną išsijungia, ar tu girdi, kur sulėtėja, tempas pasikeičia, kažkas užlagina, ar tu girdi, kur dinginėja garsas, ar tu girdi, kur gal kažkas susikerta, tai va tokie dalykai buvo. Čia aš pats tikėjausi, kad reikės tikriausiai klausyti kažko ir girdėti, tai va, bet sakau, čia dar pretty easy. Nes po to sakau, ketvirta finalinė rašto dalis, kur mum atnešė full A4 formato lapą, mum buvo realiai žiauri sunkus dalykas. Tai yra dainos interpretacija ar kažkas tokio, skirtingais būdais perteiktos dainos suvokimas. Nes tenais mum leido vieną gabalą, šešiais skirtingais stiliais ir mum reikėjo išreikšti savo nuomonę, kuris stilius yra gal originalas, kuris yra geriausiai skambantis, kuris blogiausiai yra skambantis. Ir ten reikėjo rašinėlį vos neparašyti, sulyginti skirtingus tos gabalus. Tai mes gal pusvalandį klausėme vieno gabalo atliekamo skirtingais būdais. Ten buvo fucking beprotystė. Aš kada tą užduotį dariau, aš galvojau, holy fucking shit. Ar aš rimtai čia įstosiu, ar aš turiu gebėjimą netokiam bat analizei. Nes jau skambo kaip garso režisūra, kad tu realiai tą patį gabalą fucking klausai. Mes iš visų 12 kartų klausėme, kiekvieną gabalą po 2 kartus, po pilnas 3 minutės, jok sėdė, galvoja, ble. Nes buvo tokie, kur aiškis pratai, šitas blogiausias ir tavo ausis rėžė, ir net dėstytojai išvengė, tipo, kad ant kiek tas gabalas buvo blogai atliekamas. Bet čia tiesiog specialiai mums tokį įmetė, ar jūs pastebėsit. Tai va, tai, anyways. Ir tada, sakau, šitą užduotį pabaigus, nei kažkur valandą truko, tada jau buvo motyvacinis pokalbis, kur manęs klausė, kodėl aš stoju. Tai aš sakiau, kad aš mečiau VU, aš noriu dabar labiau prie hobių dalyko pereiti, aš visą muziką domėjaus garsu. Tada sako, kodėl metei kažką ten, aš sakau, filosofiją studijau. Realiai visi tiesiog pasuko galvas, tipo realiai, kaip visada mane crazy žmogus žiūri. Ir jo, tada paklausinėjau klausimų ir sakau, aš gavau tik šiam 8, aš realiai biškį susparinau. Nes rezultatai buvo kitą dieną ir aš realiai gavau šiam 8 iš garso režisūros. Ir po to, kada išėjo balai, paskaičiausi, kad man buvo stojamasi 7-7, ką jūs jau žinot. Ir aš bandžiau stoti į pirmą turą, pirmom vietom, pirmo antrų numeriu į nemokamą vietą garso režisūros. Ir dėja, man neužteko balų, nes kau, minimalus balas buvo 9-9, kurį pakvietė. Tai vat, jeigu dabar, kas dabar tik jungėdės praleidot, tai aš patikau antrų turų. Nes aš beje žinau, nes tu gali sistemoje matyti, kad vienas žmogus nepasirašė iš nefinansuojamų vietų. Vienas žmogus nepasirašė pirmam turė, tai tikėtina mane dėl to ir pakvietė. Tai va, tai aš Max Lucky. Aš esu ant tiek lucky, kad man reikės mokėti 6 štukas per metus. Ir aš sudėsiu tą garso režisūrą. Kristupai, ačiū už daugus. Sako dar du gerų vakarų, tau irgi gerų vakarų, jeigu žiūri, ačiū tau. Tai va, jau iš jūsų 6 eurus turim, čia nice, ir turime 2-4 eurus, jau 3 eurus sumėtėt, nice, liko tik tais. Iš kažkur per pusmetį ištraukt dar 6 štukas ir fucking crazy, aš nežinau. Tai va, jo, kas praleido, sakau, didžiąją dalį šiandienos pasakojimų, tai šiaip labai viskas paprasta. Aš įstojau garso režisūrą, antrų turų. Ačiū, kad kažkas nepasirašėt sutarties, man liko ta vieta. Ir studijuosiu, ką aš noriu, kas man patinka, sakau, vis tiek garso stafai, dalykai. Aišku, kas mane žiūrėsit, stebėsit, kai aš studijuosiu, jūs išgirsit daugiau mano pasakojimų, kiek aš pats būsiu what the fuck stadijoj. Ką mes ten, blėt, mokinsimės, actually, nes tu stok be stojos, kur nori. Specialybės pavadinimas yra labai supaprastintas. Ką tu actually mokinies ir darai? Nes aš jau žinau iš praeitos specialybės, tu never nežinai, tu realiai niekad nežinai. Tipo, mums šiek tiek kalbėjo apie programą, kurios aš niekur neradau beje, nes aš jums galiu irgi atidaryti. Yra tipo, vat, LMTA, garso režisūra, yra komitetas studijų programos, bet pačios programos, beje, yra planai, studijų programų planai lietuviškai. Nope, realiai užbūgina, studijų programų planai. Wow, jeigu tu atsidarai LMTA studijų programų planus, tau atidaro salę tiesiog. What the fuck, bakalauro studijų, ar jūs turite, nes kažkodėl, vat, aš bandau per LMTA eiti.
Man tiesiog supista auditorija atidaro. Nu, come on, come on, LMT. Jo, tai aš nieko neradau, mums šiek tiek pasakojo ir kalbėjo apie tai, ką jūs studijuosit. Vat sakau, 4 metai. 4 metai nuolatinės studijos, menai. Jūs klausėt, ką aš galėsiu daryt. Tolimesnių studijų galim... Ai, va, profesinės veiklos baigus. Sakau, garso režisūra. Ir studijas galimybės. Muzikos technologijų ir industrijos bakalauro laipsnį asmenys gali sėkmingai dirbti radio ir televizijoje, kino ir televizijos projektuose, filmų gamybos, muzikos ir garsų įrašų studijose, renginių, spektaklių ir koncertų garsinimo firmose, produsavimo bei reklamos gamybos kompanijose, instaliacijų, kompiuterinių žaidimų, interaktyvių media projektų srityse bei individualios kūrybinės veiklos baruose. Aš nežinau, ką reiškia barai. Man atrodo, pas mus kažkas tokiu baras, pas mus baras yra individualios veiklos baras, čia naujas mimas. Aš galėsiu iš jų vat būtent tos kalbos tiesiog tokios oficialios. Jo, tai va sakau, šitą dalyką pabaigęs visai perspektyvos. Kaip sako, tie žmonės graipstomi. Kai paklausi kažkas, ar tu gauni darbą pagal specialybę ar ką, tai pavyzdžiui, priešingai negu filosofija, ką aš studijau VU, ten pasakė, darbas? What is that? Tipo, maždaug tai pamiršk. Tai su šita specialybė, jie sako, tu jau antram kurse gauni darbą. Tai tiesiog jau tada suranda kažkas, sužino, kad tu turi gebėjimų, domiesi ir labai trūksta tų žmonių. Tai va, tai čia yra... Jo, aš jį pagal aprašą patį garso režisūros. Ką aš pabrėžiu, kebra, čia nėra vienintelė vieta. Kauniečiai arba kam arčiau Kaunas, pasidomėkit. KTU irgi turi garso režisūrą inžineriją. Galit stoti KTU. Ten irgi yra stojimėjai, ten irgi visai rimta, sunku. Bet tai nėra vienintelė vieta. Aš nelabai tiesiog, aš nenoriu su Max ant Kauno, bet aš nelabai norėjau ten varyti. Aš tiesiog dėjau all in'ą, variau čia. Kas būtų protingiau, kas būtų bandęs.